įvykiai ir komentarai. Sveiki, sveiki. Prie mikrofono Aurimas Perednis. Čia įvykiai ir komentarai apie tai, kas praėjusią savaitę buvo įdomesnio ir svarbesnio. Vytauto didžiojo universiteto politikos ir diplomatijos fakulteto dekanas profesorius Šarūnas Liekis. Sveiki. Labas rytas. Ir Lauryna Vireliūnaitė, portalo Delfi žurnalistė. Sveiki, Lauryna. Labą dieną. Visi tie, kas norėtų prie kompanijos nedidelės prisijungti, drąsiai tą darykit žinių radio programėlėje arba studijos telefonu 243-1431. Profesoriau Lieki, labai trumpai dar į vakaro siužetą Z-blogeris susprogdintas Sankt Peterburgo bare ir Amerikos karo institutas sako, kad tai greičiausiai signalas Prigožinui, kurio kaviniai viešoji šitas sprogimas nugriaudėjo, vieną žuvo ir per 20 sužeistų. Na ir tokio suaštrėjusio Rusijos elito kovų rezultatas. Pats Prigožinas vakar vakare sakė, kad nekaltintų Ukrainos dėl to, kas įvyko, matyt irgi galvodamas, kad gali būti kažkas tai iš tos serijos, ką Amerikos karo institutas sako. Kas įvyko jūsų nuomonė ir kaip vertinti? Na, man tai panašu, kad tai yra vidaus politikos klausimas, bandymas aiškinti santykius tarp grupuočių, tarp įtakos grupių, matyt tos, kurios sukasi apie tą pačią gynybos ministeriją, kodėl tas blogeris tapo svarbus, kaip jisai matė irgi. Jo visi ansiuvai yra nuo Wagnerio organizacijos ansiuvai nuotraukose, kuris yra, ta prasme, jisai matosi žmogus, kuris propaguoja Wagnerio grupuotę. Na, santykiai pas Wagnerio grupuotės kaip visada, kada nepriklausomi suranda veikėjai tokios apimties kare. Įtampa viduje irgi kyla, nes visos nacionalinės gynybos ministerijos rūpės yra neišimtis, nori viską kontroliuoti savo rankose. Na ir resursų klausimas kyla, na, kaip sakant, galima sakyti, pro šoną dažnai panaudojami resursai. Mes nežinom, kas iš tikrųjų kokia potekstė viso šito susprogdinimo, nužudimo. Kad jinai įvykdyta pakankamai profesionaliai ir neįdedant didelių pastangų, tai irgi matosi iš pačios istorijos, iš pačios... Nu, bomba statulėliai, čia turbūt tai taip nes nepadarys labai jau... Galima, aišku, buvo automobilį susprogdinti ir panašiai, jeigu prisimenat, pas mus irgi 90-90, 95-97 metai Vilniaus centre susprogdindavo automobilius, buvo tokie kaip tai atrodo. Tai galėjo įvairiai padaryti, bet čia tokia įbauginimo akcija, kadangi jinai viešo renginio metu ir... Signalas Prigožinui viena iš versijų, kuris kelia sparnus ir netgi užsimena apie dalyvavimą prezidento rinkimuose Rusijos. Tai be abejonės, aišku, jis ir užsiminė, kad jis dalyvaus Ukrainos prezidento rinkimuose, tai čia labiausiai, čia turbūt tam išgarsėjusi jo frazę, kuris jis pareiškia, kad, žodžiu, jeigu jau nebombarduos, tai, žodžiu, aš laimėsiu rinkimus, o jeigu jau toliau bombarduos, reiškia, pralaimėsiu rinkimus Ukrainos prezidento postą. Tai čia mes per daug dėmesio jo personaliai skiriame, čia tiesiog, na, kada susidurėm visą laiką tokiose situacijose su, na, valstybės bandymo kontroliuoti visus ir visada tokių konfliktų ir karų metu. Nes panašių nesusipratimo, aš įsivaizduoju, visur kildavo, netgi ir ten, sakykime, ten, kur tie patys kontraktoriai vadinami, naudojami tam pačiam Afganistane, Irake, taip patys amerikiečiai daug problemų turėjo su įvairiais samdomais kariais. Tai, kurie nebuvo karinio pajamų dalis. Tai Rusija čia nėra išimtis, kadangi ta politinė kultūra ir apskritai, na, santykių aiškinimas į lygmuo yra apskritai pakankamai darbos, dažnai gali peržengiantis visokias ribas, galimas ribas, na, tai nebuvo tokio tipo įspėjų, kai vienas ar kitas, sakykime, ryškesnis žmogus, kuris yra viešai atpažįstamas, jis yra nužudomas, nušaunamas, susprogdinamas ir panašiai. Kągi mes pratęsim matyt kitam formate šiek tiek kitoje laidoje šitą temą nuo antros valandos per žinių radiją mėginsim su saugumo analitikais irgi pamėgins suprast, kamgi čia, kaip profesorius Liekis sako, kamgi čia signalas, kaip šitą signalą reikėtų perskaityti ir kaip jį reikėtų vertinti. Lauryna Vireliūnaitė, šokim į vidaus politiką ir vidaus politikoje, aišku, viena kunkuliuojančių temų yra mokesčiai, mokesčių reforma.
Ir čia, aišku, kertinis klausimas, kurį ir praeitą savaitę čia laidoje aptarinėjom, tai ar rimtai čia valdantieji nusiteikia, ar tik pateikimo užtenka šitai reformai, kad atšiltų tie Europos milijonai į šalę dabar ir Europos komisija negali jų išmokėti dėl to, kad mes nevykdom savo įsipareigojimų, nepateikdami mokesčių reformos. Prisipažinsiu, Lauryna, aš asmeniškai tokios aiškios nuomonės kol kas neturiu, nes kai skaitai premjerę, jos likti ir interpretacija, kad užtenka pateikti mokesčių reformą, kad gautumėm tuos pinigus, bet kai kalbini ten ką nors iš Europos komisijos, na, tokia nuomonė, kad gal ir neužtenka pateikti, vat kokia jūsų nuomonė? Na, iš tiesų, man atrodo, kad premjerė galbūt turėjo aiškiau paaiškinti visą tai, nes ir aš tiesą sakant nesuprantu ir, na, iš viso to, kaip viskas vyksta, galbūt galima net tokią versiją kelti, kad, na, dėl to taip nerimtai viskas yra ir daroma, kad tikimasi, kad, na, tiesiog užtenka pateikimo ir daugiau viskas yra ramu, nes, na, pažiūrėkime, kaip iš tikrųjų daromos reformos turėtų būti. Tai, na, dabar niekas, manau, neslepia, kad laikas yra gana prastas. Nu, metai iki rinkimų jau vien tai, sako ekspertai, yra žlugdantis reforma faktorius. Taip, taip, taip. Už ją nebalsuos opozicija, akivaizdu, bet ir net patys valdantieji nežada už ją balsuoti. Čia visų pirma. Antra, na, akivaizdu irgi tai, kad nebuvo kalbamasi pačioj koalicijoje dėl nuostatų. Aš kaip suprantu, buvo Laisvės partijoje išvakarėse paaiškinta, ką siūlys kitą dieną finansų ministrė, taip ir buvo padaryta. Ir dabar... Nu, štai turime ekonomikos ministerijos kitą reformą pasiūlytą praeitą savaitę. Taip, tai čia yra nesuvokiama, ta prasme, čia padaryta blogiausia, kaip gali būti, ir labai, na, galima kelti tokią versiją, kad niekas nenori tos reformos ir jos niekam iš tiesų nereikia. Taip jūs manot, profesoriau Lieki, kaip jūs vertinat reformą, ar tik imituojama, kad norima reformos? Nu, šita valdančioji dauguma garsėja tuo, kad jinai bando reformuoti vieną ar kitą sektorių, tiesiog nesukūrisi prielaidų tom reformom. Kad reformą parengti vieną ar kitą, na, pavyzdžiui, mokestinimo reformą, nu, tikrai laiko reikia. Mano nuomonė, negalima, nu, mes susidurėm su kokio rinkimų kodeksu, kuriam greitųjų. 3-4 mėnesiai padarė ir paleido, ir matom, kokios problemos yra kilusios. Ir viešoji girdime. Tai kas darė analizę tų priemonių, kokios bus pasekmės tos reformos. Deklaruojama viešai, kad tikslas pagrindinis yra socialinis teisingumas ir gyvulių ūkio mažinimas, profesorius. Kaip mes socialinio teisingumo klausimą sprendžiam? Čia yra pamatiniai dalykai, nes vieną elementą išėmus iš tų gyvulių ūkio ir ten patvarkius kokius patentininkus arba ten su verslo liudimais dirbusius, tai problemos iš esmės neįsprendė. Tas pats kaip ir, sakykime, nekilnojamo turto mokestis. Nekilnojamo turto mokestis visame pasaulyje yra iš esmės yra skiriamas vietiniai savivaldai. Neturint vietinės savivaldos reformos, nedecentralizavus valstybės, neformuojant tų pačių biudžetų iš apačios į viršų, tai ką mes darom, tai viena iš eilučių, su kuria kitisi, na, vyriausybė papildyti savo biudžetą. Tai pats principai, tarsi, patys tikslai ir principai yra pamėtami, tarsi, ideologiniai tikslai ir principai yra pamėtami. Tai aš sakyčiau, tokių greituojų būdų darbo reformų tikrai nereikia, nes mes matom visur Lietuvoje yra labai greito jos daromos ir negalvojama. Ir paskui vėl iš naujo kažkokybės vyriausybės turi reformuoti visą tai, kas jau reformuota. Bet ir vėl nesugeba ir vėl tuo pačiu būdu daro. Kadangi partijos pačios politinės analizės nesugeba daryti, vadovaujasi Delfio, čia kolegimas, Delfio straipsniais, vadovaujasi visą išmintis iš tenais, tai... Kol mes sutvarkysime pačios sistemos, tol mes negalėsime kalbėti apie pamatinius reformų principus, kuriais vadovaujantis galima atvarkyti valstybę. Bet čia tai ne vien mokesčių. Na, aišku, visa ta turinio pusė, ką jūs sakot, reformos, tai čia daug, daug diskusijų apie tai, ar ten labiau socialdemokratų pusė šita reforma, galbūt valdžia tikisi iš socialdemokratų, bet aišku, galvojant apie politinį visą... Politinį kontekstą, Lauryna, turbūt, na, bet kokia reforma turėtų atsiremti į labai paprastą klausimą, ar yra politinės paramos šitai reformai. Ir mes turim pirmiausia valdančiąją koaliciją, ar susiskaičiavę balsus,
ir iš praėjusios savaitės balsavimų kai kurių ir ten, žinot, visokių trinčių, kaip vienas Seimo narys, sakau, kaip gyvenimas Seime, praeitą savaitę sakė, labai toksiškas buvo ten ir apkaltos komisijos ir kas ten Stončaičio mėginimas jį iš antikorupcijos komisijos pirmininkų patraukti. Bet, na, ne tiek svarbu, kas ten vyko Seime su tais klausimais, bet svarbiausia, turbūt visi stebi, ar yra dauguma Seime. Ir va tas klausimas, ar yra tvirta dauguma, praėjusią savaitę man kažkaip kilo, žiūrint ir į laisviečių pasisakymus dėl tos pačios mokesčių reformos, žiūrint ir į tą pačią Stončaičio balsavimo rezultatus, kur minus 11, sakykim, valdančiųjų partijų atstovų nesulaukta paramos. Tai ar yra politinė dauguma šiandien Lietuvoje? Na, geras klausimas, iš tikrųjų jūs paminėjot Stončaičio klausimą, kur atrodo toks klausimas, kur neturėtų apskritai būti kažkokių diskusijų tarp valdančiųjų, ką palaikyti ir jokių ginčių dėl to. Ir ką mes matome, kad tik tai 62 Seimo nariai palaikė patraukimą jo. Ir aš atsimenu dar ponia Armonaitė komentavo be galo nustebusi ir sakė, kad na, reikėtų kažkaip efektyviau veikti valdančiai koalicijai, ta prasme, jinai suprato, bet šitas klausimas juk iš tikrųjų jokių įtampų koalicijos viduje apskritai neturėjo. Tai ką mes norime, kad apie mokesčius kalbant būtų kažkoks sutarimas. Iš tikrųjų, aš manau, kad mokesčių reformą turėjo rašyti ne Gintarė Skaistė, jie turėjo rašyti trys partijos, trijų partijų atstovai, čia yra mažiausiai. Jie turėjo pasišnekėti su verslo atstovais, ieškoti kažkokių tai, na, kažkokios paramos ir atramos pačioj visuomeniai. O ne ateina ministrė ir dar pasako tokią skaudžią frazę, kad čia gyvulių ūkis, kažkas nedamoka, žodžiu, iš karto skaldančia tokia. Na, tai turėjo parašyti trys partijos ir jos turėjo kalbėti su opozicija ir ieškoti balsų tam. Jeigu yra tokia situacija, kaip mes matom su Stončaičiu, kad na, net valdantieji nepalaiko to, kas turėtų būti visiems valdantiesiems svarbu. Na tai, sakau, matyt pasikartosiu, kad šiek tiek kyla įtarimų, ar kam nors tos reformos apskritai reikia. Na, tas jūsų minėtas supriešinimas visuomenės ar tam tikrai žodžiais, ar, nu, matom, kad kažkaip šita reforma supriešino žmonės. Ir aišku, klausimas, ar įmanoma nesupriešinus kažkokią reformą padaryti žmonių? Na, vis tiek reikia galvoti apie tai, kaip pristatai visuomenį. Negalima išeiti pirmą dieną ir pasakyti, na, kad jūs nedamokat, čia yra gyvulių ūkis, vieni lygesni už kitus. Pirmą dieną po rinkimų turėtumėni. Pirmą dieną po pristatymo, žodžiu, pačios reformos. Čia Gintarė Skaistės buvo tokia frazė pasakyta. Taip. Na, tai nežinau. Šiaip dabar jau kalbama apie tai, kad tokios reformos, na, girdėjau, Seimo nariai taip jį dabar svarsto, kad tokios reformos pilnu paketu nebus, nes visi supranta, kad nebus balsų, bet galvojama, kad ta, atskirai gali eiti tam tikri klausimai ten dėl nekilnojamo turto mokesčio. Tai vat pažiūrėsim, kaip čia bus, bet valdančiai koalicijai dabar ne pats geriausias laikas ir ganėtinai liūdna stebėti visus. Na, ir iš pačios premjerės turbūt reakcijų į šitą reformą, kad maždaug, nu dabar vat Seimui duodam, Seimas ką nuspręs, nu tokio nėra didelio entuziazmo dantim ir nagais už tai, kas pasiūlyta kovot, sakykim. Ne, bet ir kitais klausimais aš to nematau. Jūs atsimenat, kad buvo dėl Rusų-Baltarusių įstatymo, čia didžiausios aistros kilo, o kur buvo premjerė tuo metu, ką užsienio reikalų ministras, kurio ministerija rašė šitą įstatymą, apskritai nesigirdėjo jų jokių balsų, net ir apie tai diskutuojant, tai toks chaoso vaizdas šiek tiek yra. Gerai, padarom trumpą pertraukėlę apie tą rusų ir baltarusių piliečių naturalizacijos ir nekilnojamo turto įsigijimo rebusą, kurį čia praėjusią savaitę taip pat aptarinėjom ir Seime jisai buvo sprendžiamas, sugrįžę pratesim, Lauryna Vireliūnaitė, portalo Delfi žurnalistė ir Šarūnas Liekis, Vytauto didžiojo universiteto dėstytojas. Likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Tai
taigi Šarūnas Liekis ir Lauryna Vireliūnaitė, mes aptariam savaitės aktualijas žinių radijo programėlėje ir studijos telefonu galit savo komentaru pasidalinti ar klausimus. Telefonas yra 243-1431. Tiems, kas norėtų prisijungti, Petras rašo, nebejotinai gyvulių ūkis, tačiau keliant individualiai dirbančių mokesčius, mažinami mokesčiai turtingiems vietoj to, kad būtų mažinami darbo mokesčiai mažiausiai. Uždirbantiems, sako Petras, reaguodamas į tai, ką jūs aptarinėjote dėl mokesčių reformos. Profesoriau Liekis, sutiktumėt su Petru? Ne, tai be abejonės, mes žinom, kad iš tikrųjų kapitalo savininkai Lietuvoje yra mažiausiai apmokestinti. Tai kapitalo savininkai realiai turi galimybes turėti didžiausias pajamas, ant įmonių perkelti savo asmeninį vartojimą ir panašiai ir panašiai. Tai žmonės visi, kai užvažiuojate bent benzino kolonėlę, žinot ir girdėt, kokius klausimus visą laiką girdėt. Jums, ar išrašyti sąskaitą visą laiką? Taip. Ta prasme, tai yra masinis reiškinys. Tai žmonės savo asmeninį vartojimą, kapitalo savininkai yra perkelę į ant įmonį. Ir viskas. Ar šita reforma sprendžia šitą problemą, ar ją palieka? Sprendžia šitą problemą. Gerai, dar koalicija ir santykiai koalicijos viduje, ponė Lieki, mes apie tai kalbėjomės, beje, praėjusią savaitę, kiek vedžiau laidų, keliose buvo konservatorių Laisvės partijos atstovai, viena buvo dėl natūralizacijos rusų baltarusių, kita laida buvo dėl priemokų už medicinos paslaugas ir abiejose laidose gana stipriai ginčijosi koalicijos partneriai. Ką tai galėtų reikšti? Labai dažnai pas mus Lietuvoje, dažniausiai niekas nekalba apie teisingumą, teisingumą supranta kaip naudingumą, ne, savo ir kitiems. Tai jeigu politiškai laiko, kad tai naudinga, rodo, kad mes mylim labai tėvynę, na, diskriminuodami iš visas kategorijas žmonių, kurie turėtų, pavyzdžiui, turėtų teisę į Lietuvos pilietybę, ne, nes yra pilietybės įstatymas, yra vis dėlto Lietuvos konstitucija, kuri aiškiai apibrėžia, kas gali gauti Lietuvos pilietybę. Tai dabar mes pagal kategorijas, kas yra draudžiama ir tarptautinėje teisėje, žmogaus teisų praktikoje, bandom iš karto diskriminuoti tas grupės, sakydami, kad iš tų grupių jūs negalite nieko tenais, žodžiu, negalite gauti Lietuvos pilietybės. Nors yra visi kiti Lietuvos įstatymai, yra Lietuvos konstitucija, kitaip sakant, konstitucingumas yra nelabai svarbu, yra svarbu, kaip mes jį nesusitarėm. Tas požiūris ir iš to gimsta teisė. Galima iš to gimsta teisė. Tai čia yra labai įdinga praktika. Mes matom, bet profesoriau, tos pataisos, kiek aš atsimenu iš laidos, jos kyla iš labai praktinės problemos. Mūsų institucijos teisės saugos saugumo nesusitvarko su dideliu kiekiu žmonių, kuriuos reikia kažkaip tai stebėt, ir tas kiekis yra turbūt viršijantis 10 000, neskaitant ukrainiečių čia atvykusių, ir sako, gal padarom laikiną pauzę su tų žmonių kažkaip tai natūralizacijos procesais ar nekilnomo turto įsigymais, nes nu, mes nesusitvarkom su tuo kiekiu 10 000, kuris atvažiavo. Ne, bet mes esame vietoj to, kad imtume tvarkytis su tais kiekiais ir tausia pajėgumus papildomus skirtume. Visame kame, na, pavyzdžiui, pasienio tarnyba, 400 pareigūnų kaip trūko, taip ir trūksta iki šiol. Taip spręskite sisteminės problemas, o ne užsiimkite žmogaus teisų pažeidinėjimu. Masinių. Ta prasme, jeigu mes nesusitvarkom, tai mes linkę pažeisti žmogaus teisės ir be problemų. Ir įsivaizduojame, kad Seimo narių susitarė, įstatymas išėjo ir įsivaizduojam, kad tai yra teisė. Mes jau sukūrėme teisę. Mes nesukūrėme teisę, jeigu tai prieštarauja tarptautiniai teisė. Pasižiūrėkime į visą teisinę bazę Lietuvos. Ir masiškai taip yra daroma Lietuvoje, taip yra įprasta. Jeigu kažkas tai aukščiau, pavyzdžiui, Europos komisijos lygmenį kažko tai neišaiškino, yra pavyzdžiui rekomendacijos, tai jau nėra teisė. Darome kaip norime. Ir panašiai. Nežiūrim to, kad nu, visiems viskas aišku. Bet savo negalia, ar iš tos pačių teisėsaugos arba, sakykime, jėgos struktūrų formavimą, sakykime, tas pačios karinių pajėgų. Kodėl negalima į pasienio tarnybą, pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdys pasienio tarnybą, kodėl negalima imti šauktinių ten? Kodėl kitose valstybėse šauktiniai eina ar į vidaus tos pačius pulkus, kurie yra? Kodėl negalima jūs pilnai sukomplektuoti ir nešaukti iš šauktinių į pasienio tarnybą? Tai yra įstrigę tokiuose fundamentaliuose klausimuose ir linkė smulkmenos visą laiką pažeidinėti žmonių teisę. Tai va čia tokia pamatinė pas mus problema, kuri jau čia tęsiasi pakankamai ilgai.
Lauryna, kas vyksta? Sutinkat su tuo, kad pažeidinėjamos žmogaus teisės? Nu, bet, žinot, ta diskusija visą laiką, kur čia žmogaus teisės, kur saugumo nacionalinių interesų ir visą laiką tos nu, nervą turi diskusijos dažniausiai. Na, man tai apskritai visas procesas su šito įstatymo priėmimu, nu, jis dar nepriimtas, rytoj bus jo priėmimas, bet su jo rengimu tai ganėtinai chaotiškas. Aš noriu priminti, kad jį parašė užsienio reikalų ministerija. Pateikė vyriausybė, bet paskui jis tapo kaip ir, kaip čia pasakyti, vieno Seimo nario darbo su savo rinkėjais įrankiu, aš šiek tiek taip galbūt. Turit omeny ką, Lauryna Kasčiūną? Lauryna Kasčiūną dėl to, kad būtent tos pataisos, kurios didžiausia rusų ir baltarusių įsiaudrinimą lėmė, tai buvo jo parašytos ir jo pateiktos. Ir, na, gavosi taip dabar bent jau su ta pilietybė, kaip yra. Baltarusiai iš jos buvo išbraukti per paskutinį posėdį, tai dabar padarytos išimtis rusams, kai kalbama apie naturalizaciją ir turėjimą teisę atkurti pilietybę. Tai aš tiesą sakant nebesuprantu, kam tada tas straipsnis apskritai buvo parašytas ir ko mes dabar tiem rusam neleisime. Matot, juo labiau, kaip sakė užsienio reikalų viceministrė per posėdį, kad kiekiai yra kelios dešimtis tų įsipilietinimo kiekių, tai yra... Aš pasižiūrėjau, pernai metais Baltarusių buvo 16, 29 Rusijos piliečiai gavo naturalizacijos būdu Lietuvos pilietybę. Tai čia yra tokie maži kiekiai. Aš apskritai pasigėdau diskusijos, ką mes pasieksim su tokiais. Ta prasme, kokie yra kiekiai, kiek žmonių tai palies ir ką mes pasieksim su tokiu įstatymu ir su tokiom nuostatom. Nes čia galbūt siekis yra, kad nu, nepraslystų kažkokie, nežinau, ekstremalūs elementai, penktą koloną neužsiaugintum, ten bent taip, kiek suprantu, interpretuojama. Nu galbūt, bet šiaip tai, man atrodo, mums reikėtų vis tiek, reikėjo platesnės diskusijos ir atsakyti savo į klausimą. Tai koks vis dėlto mūsų požiūris yra į tuos žmonės, kurie beveik 10 metų gyvena čia, yra lojalūs mums, yra tikrinami. Ir koks požiūris mūsų yra į tuos kitus, kurie trumpai gyvena. Gal kažkaip, man atrodo, kad mes tiesiog sumetėm į vieną katilą ir džiaugiamės, kaip mes čia dabar išsprendėm visas problemas. Dar daugiau, aš nežinau, jūs galbūt matėt vakar vakare Budrio interviu buvo LRT. Ir, dėl prezidento veto galima, taip? Taip, taip, ir aš supratau, jeigu teisingai aš pona Budrį supratau, tai apskritai to įstatymo gali nebūti, gali tekti vėl jį iš naujo svarstyti, nes jį prezidentas gali vetuoti. O vetuoti dėl to, kad buvo išbraukti Baltarusijos piliečiai. Draudimas Baltarusijos piliečiams yra anot Budrio. Čia mes signalą pasauliui tokį duodame, kad tik Rusija yra agresorė, o Baltarusija jau nebe. Tai, žodžiu, gaunasi toks ganėtinas chaosas ir tiesą sakant, nežinom, ko mes iš to įstatymo norim. Pratęsim po žinių. Šarūnas Liekis, Vytauto didžio universitetas ir Lauryna Vireliūnaitė, portalo Delfi žurnalistė. Grįšim, aptarsim ir jūsų komentarus. Matau, rašote žinių radio programėlė atvira, drąsiai rašykite ją. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų. Lauryna Vireliūnaitė, portalo Delfi žurnalistė, ir Šarūnas Liekis, Vytauto didžio universiteto politikos ir diplomatijos fakulteto dekanas. Žinių radio programėlį jungta, drąsiai brūkštelkite ją, jeigu norite replikuoti. Iš mūsų klausytojų, iš mūsų auditorijos suprantu, kad labiausiai jaudinanti ar labiausiai užjautrinusi žmonės tema, savaitės temų spektrė yra mokesčiai. Natūralu. Nu, mokesčiai, žinot, niekam turbūt didelio malonumo juos mokėti ir čia, kiek matau iš komentarų, Pranas netobula reforma mokesčių, bet puikiai iškėlė žviegiančias kiaulės į viršų. Elektroninis balsavimas, kitas klausytojas rašo, reikia skaidrinti ir paprastinti mokesčių sistemą. Dabar tai nevyksta, sako mūsų klausytojas Jonas. Tai trumpai dar truputį grįžtant prie mokesčių, kadangi žmonės nori apie juos geriau suprast, kas čia vyksta ir kurią pusę kreipia, bet suprantu iš to, ką jau anksčiau komentavot, iš šito debesies
pilko lietaus gali, Lauryna, ir nebūt? Na, jeigu kiekviena partija turės savo pasiūlymų dar kažkokių, valdančioji turi omeny, tai man atrodo, kad iš to, ką dabar aptarinėjam, tai greičiausiai neliks nieko ir reikia palaukti vis dėlto, ką, koks bus galutinis tas variantas ir dėl ko bent jau pamėgins susitarti valdančiosios partijos. Nes aš kaip suprantu, ne tik Laisvė turi savo pasiūlymų, žiūrėjau interviu ir su liberalų sąjūdžio atstovais, jie ten kritikuoja ją bendrą. Kaip žodžiu paketą, bet sako, kad tam tikri klausimai galbūt visai ir neblogi ten yra. Tai žodžiu, man atrodo, kad visuomenė turėtų gal šiek tiek nusiraminti dabar, nes panašu, kad tokios, kokia ji yra dabar pateikta, na, iš tikrųjų nebus ir reikia dar palaukti, pažiūrėti, kokių pasiūlymų turėjo kiti valdantieji ir ar apskritai kažkas bus. Jeigu liberalios partijos apskritai ideologiškai, kurios prieštarauja mokesčių kėlimų ir nežinau, gal jeigu jos pasiūlytų, tai mokesčių apskritai turėtų gal nelikti Lietuvoje, čia jokauju, bet... Taip, nebent mažinti gali Laisvės. Nebent tik mažinti, sutiktų. Taip. Socdemai, vardan Lietuvos, gali paremti šitą reformą Seime jūsų nuomonę ar ne? Aš kaip suprantu iš pasisakymų, tai jokių būdų. Kad, na, ir jie šiaip, kaip suprantu, šiek tiek įsižeidė, kad jų nuomonės jokios neklausė ir jokios paramos niekas neieškojo. Ir, na, matyt, kad jie patys irgi turės kažkokių, tai dabar busgi pasiūlymų lietus Seime. Ir visi bandys tą paklodę į savo pusintemti. To lietaus ir iš koalicijos partnerių, kas labiausiai turbūt stebina, viena ministerija pasiūlo reformą, po kitos, po savaitės kita ministerija koalicijos partnerių siūlo kitaip reformą daryti. Tai čia jau matosi tam tikrų trinčių, kalbant apie reformą. Jurijus, mūsų klausytojas, nori prisijungti. Labą dieną. Labą dieną, ponas Aurimas, labai įdomi kalbat, bet jūs visą laiką kalbat apie neigiamus dalykus, dėl to, kad labai sunku kalbėti apie teigiamus dalykus. Apie aha, tos, kokį norėtumėt gal teigiamą aptart, sakykit? Tai teigiamas, kodėl valdžioje nėra Raimondo Kuodžio, Izgorodino ten ir taip toliau, kurie galėtų protingai. Politiką matom, kad jinai nėra niekur tobula. Ne Amerikoje, ne, nu gal Britanija jinai tokia padaresnė, dėl to, kad ten yra karalienės institucija ir visa kita. Apie neįgamus dalykus šią begalybę galima kalbėti. Kur visuomenė eina, kodėl jinai kaip Izraelį neišeina su 100-tūkstantinių reiškia, demonstracijų nedaro. Čia mes zirzėm, visuomenė zirzė, politikai zirzė, žurnalistai zirzė. Nuo to zirzėjimų darbų nėra, bitės dirba. Supratau. Kągi, dėkui Jums, Jurijau, trūksta teigiamos informacijos ir Izraelį, mūsų mylimą profesorių paminėjo, kuris čia vibravo nuo protesto apie teismų reformą praėjusią savaitę ir premjeras Netanyahu net turėjo sprendimą atšaukti, nes išėjo... Nežinau, ten turbūt 100 000 žmonių į gatves. Kas ten įvyko? Matot, visuomenė nesutinka su bandymu padaryti nuo politinės valdžios priklausomą teisminę valdžią. Teismų visą sistemą. Tai prisimenam šitas visus debatus, sakykim, tos pačios Lenkijos atveju, prisimenam, kiek laiko pas mus, pačioj Lietuvoje ilgą laiką aukščiausių pozicijų teisėjai nebūdavo paskiriami, čia būdinga daugiau buvo ankstesniai kadencijai, Grybauskaitės kadencijai, kur tinka, netinka kriterijai buvo labai svarbus ir kiek valstybė įtakojo tuos skirimus. Kitaip sakant, mes kalbame apie teisminės valdžios nepriklausomumą ir iš kitos pusės su tuo susijusius visus vidaus politikos aspektus, kurie vienai par kitaip labai dažnai Izraelį išvirsta į diskriminacinės praktiką. Ten moteris ir vyrai atskiria autobusiuose pasiūlymai ir panašus dalykai ir tai yra per teismus pirmiausiai bus bandyta atidaryti visiems šitiems pasiūlymams, kurie segreguos tapatybės pagrindų, segreguos religinės tapatybės, kas tikras žydas, kas netikras žydas ir panašus dalykai, kurie pas mus irgi labai reiškia. Vat kada mes šnekėjom apie tos visus pasiūlymus dėl tų baltarusių arba tų pačių rusų, tas pats mąstymas yra ir tenais. Ir tenais žmonės iš karto priešinasi tokiems procesams.
Nes kaip tik klausytojas ir kėlė per tą klausimą, kad va, ten žmonės ateina ir parodo valdžiai jos vietą, o pas mus nelabai ateina. Vienas ir kitas dalykas, pas mus net rinkimus nelabai vaikšto. Žiūrėkite, iki 50% taip ir nedatraukiami per tos rinkimus. Kai net mūsų kaimininėse valstybėse, pavyzdžiui, Latvijoje aukštesnis yra balsavimas apie 60 Višegrado valstybės, visos į pietus nuo mūsų, visos apie 70% rinkimus žmonių dalyvauja. Pas mus yra žmonės yra pasyvus. Galvoju, kad tos valdžia gali minti kitaip nori ir aptarnaudama interesų grupės, na, paskui tos valstybės nebelieka. Visi, žinai, piktinas ir kur čia ta valstybė, kita ta valstybė leidžia disparceliuoti interesų grupės. Na, tai paskui nebelieka ko ir piktintis, nes Izraelis, Izraelio pavyzdys, tikriausiai rodo, kad žmonės valstybę nori išlaikyti na, savo rankose, kaip sakant. Valstybė yra žmonių valstybė, o ne kažkokių atskirų politikų arba jūsų interesų grupų valstybė. Rita mums rašo, Laisvės partija sabotuoja reformą, čia mokesčių reforma, nors vienas geriausių konservatorių pasiūlymų, sako mūsų klausytoja. Vis dėlto, kaip reaguotumėt, profesoriau, jūs? A, tai čia, žinot, kada greitai darytas daiktas, jis negali būti kokybiškas ir geras. Čia visi įsivaizduoja, kad girdėjai tik apie principus, aš garantuoju, kad niekas nėra skaitęs su įstatymo projektu. Taip, tokių greičių negerinant ir nežiūrinti bendras sisteminius dalykus, tokius kaip, pavyzdžiui, kaip minėjau, tos pačios savivaldos klausimas. Savivaldos klausimas, kol nėra išspręstas, mes negalim šnekėti apie jokius, sakykim, to pačio nekilnojamo turto mokesčius. Ir panašiai. Ta sisteminės prieigos ir sisteminio požiūrio į visuomenę, to, kad visuomenė čia siekia, to trūksta, o kad tai pasiekti, reikia ilgai derinti. Aš kaip pavyzdžiui, galiu duoti tą pačią Lenkiją, vos ne 5 metų reikia aukšto mokslo reformai. Kol interesai susidėlioja, kol apsisprendė, kol visus tenkinantį variantą buvo pasiekta. Pas mus ant greitųjų mes pasakysim, kaip turi būti. Na, labai tas įprotis Lietuvoje labai stiprus, mes jums pasakysim, kaip turi būti. Ir jums tai turi patikti. O kad žmonės tik tai išmogintų sprendžia, kad kažkas tai gerai ar blogai, arba, žodžiu, na, vienas populiarus, ar viena populiaria ar kita frazė jau čia daro, žodžiu, tinkamus partneriais vieną ar kitą, sakykime, tenos netgi komentatorių politinėme procese, tam mes tik vien iš ankstesnio klausimo. Na, tai žinoma, tai darosi. Ne kompetencijos pagrindų žmonės atsiduria politikoje ir, žodžiu, priima sprendimus dėl mūsų likimo. Bet politikai turi užsitikrinti tam kompetentingų žmonių paramą, turi naudotis kaip pačiais metodais ir būdais, kurie, kas mes naudojame, tos pačios politikos analizė ir taip toliau, bet ne naudotis kažkokiais kaip gandais ir apskritai supratimo apie tai, kaip tas yra gerai. Lauryna, na, Jurijus tieškė pastabą, kad per daug neigiamos informacijos, žinot, problema kažkokia dar, turbūt galima sutikti, kad žiniasklaidoje yra daugiau neigiamos informacijos negu teigiamos, bet... Tai yra normalu tikriausiai, čia priminėt man tą siūlymą, kur 50% pasiskaitykit puslapiuose, o neigiamos tada. Taip, bandė įstatymų kažkada nustatyti, kad 50% neigiamos informacijos būtų. Na, žiniasklaidos juk yra darbas neigiamus dalykus aiškintis, žiūrėti, kas yra blogai. Nes jeigu žiūrėsime, kas yra gerai, tai jau čia nežinau, kokioj šaly gyventume, jeigu tai būtų. O čia atsakant, kad Laisvės partija sabotuoja reformą. Iš tikrųjų, na, pamatėm, kokie buvo rinkimai Laisvės partijai, kaip jie pasibaigė ir kad neslepia ir politologai, kad jau skambina varpai šitai partijai, tai būtų labai sunku tikėtis, kad jį dabar darytų kažką kitą, negu kad dirbtų savo rinkėjui. Ir na, pas juos ir programoje buvo, kad jie pasisako prieš mokesčių kėlimą, tai apie bet kokias nuostatas, kur kalbama apie kažkokį pakėlimą, kilstelėjimą. Na, jie dabar jau eitų patys prieš save, jeigu sutiktų su tuo. Na, čia kažkas buvo pakrikštės, kad reforma šita mokesčių yra mina po valdančiųjų partijų elektorato pamatais. Maždaug jis sprogdins ne tik liberales, bet ir konservatorių elektoratą, kuris, na, kaip ir projektuojamas labiau į miestą, į tokį aktyvų, savarankišką, hipsterio tipo žmogų. Ir šita reforma tai yra, na, smūgis partijom kitų metų rinkimuose. Jūs su tuo, Lauryna, sutiktumėt ar ne?
Reikėtų šiaip atsakyti klausimą, kiek iš tikrųjų yra noro, kad būtų ta reforma ir kiek ji yra rimtai siūloma. Na, nes man kažkaip tai kyla abejonių dėl to. Konservatoriai, nu, nežinau, galbūt, nes jie tokie kaip ir jautrumu niekada nepasižymėjo. Jie visą laiką buvo tokie, kad reikia, bet ir pasakysim jum, kaip turės būti. O kitų partijų tai taip. Nemanau, kad jos tikrai likus tiek laiko iki rinkimų nerizikuotų balsuoti už tokius dalykus, kokie yra siūlomi. Na, artėjantys rinkimai, Lauryna, visą laiką būna toks metas aktyvesnės migracijos. Metas migracijos ten ir Majauskas išėjo iš Seimo, Skardžius pas socdemus taip ir netėjo, ėjo ir netėjo. Ir, na, tos migracijos, matyt, mes matysim artėjančiam cikle, sakykim, politiniam daug. Nes, nu, natūralu, tie, kurie oportunistai greitai persigrupuoja ir žiūri, ką čia daryt, kad ta kėdė iš po užpakalio nepabėgtų, neišlystų. Vis dėlto, ar jūs įsivaizduojate, kad koalicija gali palikti vienas ar kitas politinis partneris, ar liberalios laisvės partija, liberalų sąjūdis, ar gali taip atsitikti? Nes tokių šnekų, prisipažinsiu, aš iš kolegų girdžiu, kad gali taip nutikti, kad kažkas tai garsiai trinktels durimis vien dėl to, ką jūs sakėt, kad pasiryškint prieš savo rinkėjus, pasiryškint prieš rinkimus. Kiti sako, ne, taip nebus, tas valdžios magnetas prilipdinės visus taip stipriai, kad tikrai ten dėl kokių mokesčių ar dėl naturalizacijos vat, tų ginčių ar dėl kitų kažkokių ginčių niekas nesitrauks iš koalicijos. Kokia jūsų nuomonė? Tas magnetas silpnės artėjant rinkimams, nes, na, visi žiūrės į laikrodį ir matys, kad laiko jau liko nedaug. Aš manau, kad vis dėlto Laisvės partija tikriausiai čia labiausiai galėtų tai pasielgti. Galbūt prieš rinkimus, nes prisiminkim, jiems jautrus klausimai nebuvo priimti, neturim nei partnerysčių, neturim nei dekriminalizavimų, nieko nėra. Rinkėjai juos vis labiau pradės spausti tikriausiai. Ir, na, bent jau, kad Laisvės partija galėtų kažką sugalvoti, ne dabar, bet šiek tiek vėliau, aš galbūt nenustepčiau. Liberalų sąjūdis, nemanau, kažkaip jiems, jie bando kažkaip dar šiek tiek išbalansuoti. Nu, aišku, visko pamatysim, tikriausiai artėjant rinkimams, būna toks pakrikimo laikas, visi laksto kaip nesavi, tai... Negana to, net ir pačiose partijose tas visų karas prieš visų suintensyvėja, profesorių Lieki, ką mes čia pamatysim, kokia jūsų prognozė, kitame treji rinkimai? Na, aš sakyčiau, kad greičiausiai, ką mes matysime, kaip ir per kiekvienus rinkimus, aišku, bus suaktyvėjimas, kadangi vis dėlto, na, šitas ciklas politinio gyvenimo prasidėjęs 20 metais, jisai nuo pat pradžių rodė, kad valdančiosios partijos savo populiarume krenta pastoviai. Na, kiekvieną mėnesį mes, jeigu ten kreivę galėtume pasižiūrėti, tai jo pastoviai tai važiuoja to populiarumo kreivės prasme į apačią. Tai čia tokia ryškus bruožas ir tai be abejo kelia paniką tiek valdančiųjų tarpę, tiek didina optimizmą ir opozicijos tarpę. Per anos rinkimus taip nebuvo, anie valdantieji įsivaizdavo, kad jie laimės, aišku, labai nedaug trūko, kad jie laimėtų, bet jie nelaimėjo ir ten situacija kitokia buvo, ten tos sumaišties, chaoso, pakankamai, nežiūrint to, kad ten tos pačios žiniasklaidos valdantiesiams buvo spaudimas kur kas didesnis resursas tam buvo prieš juos pajungtas, bet jie jautėsi kur kas labiau pasitikintis, atsimenė, kad Ramūnas Karbauskis savo 2 mėnesių iki rinkimų parašė, kad jis iš viso čia už nieko nebedirbuos, darbai už jį sprendžia. Žmonės mato, kad čia gerai nuveikia, bet jis buvo čia moklaida, nes reikėjo nelaiko agituoti iš save stengtis. Tai ten tas modelis, kuris buvo tada, 20 metų rinkimų metu, ir dabar jis skirsis. Dabar bus to gero daugiau chaoso, nervingo lakstymo ir tiem konjunktūriškiams Seimo nariams ir apskritai politikams, kurie labai bijo dėl savo kėdės. O ne tie, kurie nori suranguoti kažkokių darbizavimų. Bet tos panikos bus tik taip, kur kas daugiau, įtampų bus daugiau, skandalų pagero irgi, skandalų bandymų kompromituoti ir tokios desperacijos.
Desperacijos, sako. Na, dar vienus rinkimus mes palikom nuo šaly, nors irgi jie drama turbūt bus labai intriguojantis. Amerikos prezidento rinkimai ir tos visos dabar komisijos ir visos visi kaltinimai Donaldui Trumpui, na, su antrankiais lyg ir nepamatysim atvedamo prezidento į teismą, žadėjo pats ateiti, bet iš esmės klausimas, profesoriau Lieki, jums ar Trumpas bus eliminuotas iš rinkimo, ar kaip tik jam bus užauginta tokia kankinio aura po to, kas vyksta? Jį bandys eliminuoti iš rinkimų, bet klausimas, ar pavyks, nes vis dėlto, na, ta teisinė sistema yra labai specifinė Jungtinių Amerikos valstijų ir remiasi labai stipriai paprotinę tą teisę. Ar pavyks tai padaryti, kad jam užaugins sparnus ir populiarumą, tai yra faktas, nes vis dėlto jis jau aiškiai deklaruoja, kad jis dalyvaus prezidento rinkimuose ir tuo pačiu metu prasideda teisinis persekėjimas kandidato. Tai čia sisteminė požiūrė yra labai blogai, kaip ir čia kaip ir pas mus tokie bandymai kažką tai sakėjim, oponentus, kritikus arba potencialius kandidatus į vieną ar kitą poziciją bandant gazdinti, persekėti, ten etikos kodeksais bausti. Šitas mūsų tos tendencijos irgi yra tokios. Bet čia, kadangi mastai yra didesni, Jungtinės Amerikos valstijos didžiulė valstybė. Ne? Sistemos pajėgumas yra kur kas didesnis negu pas mus, bet ir gebėjimai priešinti sistemai yra kur kas didesni. Ne? Solidarumo, pojūtis, pilietinių visuomenės, stipresnė ir panašiai. Kalbėjimo apie Izraelio atvejį, tai Jungtinės Amerikos valstijos taip pat. Tai ar tas persikėjimas atvirkščiai ne Trumpo persikėjimas, teisingas persikėjimas atvirkščiai ne mobilizuos jo elektoratą. Neužaugins sparnų. Politinė dar didesnių. Tai čia, jeigu politiškai skaičiuojant, reikėtų labai stipriai pagalvoti tie, kurie tuos dalykus daro. Lauryna, kaip jums atrodo? Na, šitų klausimų nepasisakysiu tikriausiai. Matysim, iš tikrųjų, kas čia bus su Trumpu šią savaitę, kažkokiu matyt gali būti dar teisminių naujienų ir seksim, aišku, mums ne tiek tą teisinę pusę, kiek politinę. Ar gali tai, kaip ir kalbėjom, Trumpui užaugint politinius sparnus, ar kaip tik juos prikirpti? Na, matysim, kas gi vyksta Amerikoje, rinkimai be galo svarbus ir beje Ukrainos karo kontekste taip pat gana reikšmingi. Tai buvo profesorius Šarūnas Liekis, Vytauto didžiojo universiteto politikos ir diplomatijos fakulteto dekanas ir Delfi žurnalistė Lauryna Vireliūnaitė. Ačiū jums abiems už pokalbį, dėkui visiems tiems, kurie klausosi. Gražios dienos, leiskit ją draugę su Žinių radiju iki kitų susitikimų. Įvykiai ir komentarai.